Treneri, sveikinu su pergalę, jūsų komentaras po rungtynių. Pirma pusė atrodė labai, sakau, solidžiai ir merginams pasakiau, kad tas vaizdas taip negali pasikeisti greitai po tų dviejų kelinių, nes atrodėm tikrai agresyvios, susikaupusios, susikoncentravusios į tos dalykus, kur žadėjome mušti varžovės ir tai gavosi padaryti. Antroji pusė šiek tiek atsipalaidavom, rotacija vėlgi platesnė, pametam žaidimo ritmą, to pasekoj pasipylė ir biškelė daugiau klaidų ir tas rezultatyvumas šiek tiek sumažėjo. Turėjo trokiruočių komandoje, dvi žaidėjos paliko komandą, trys prisijungia. Kaip vertintumėt tas žaidėjas, kurio šiandien debiutavo komandą? Tiktais gerai, tai yra Mūsų, sakykim, tos piramidės, puikus darbas, trenerės paruošto žaidėjos. Aš raškau tik tais tuos vaisius, aš nemačiau, nepadariau tų mergaičių, tai dabar tiesiog gaunu gerą padarytą projektą, ties kurio dabar norėčiau prisidėti ir aš ir padėti joms eiti dar daugiau į priekį. Tai puikus šansas merginoms ir man begalinis iš tikrųjų pastiprinimas, kaip matėm šiandieną. Ugnė, sveikinu su pergalę, tavo komentaras po rungtynių. Ačiū labai už sveikinimus. Iš pradžių buvo jauduliukas, baisu kažką ne taip padaryti, tačiau komandos draugės labai padėjo aikštelėje, palaikė ir viskas buvo gerai, manau, bet aišku, kiek sunku buvo gynybui, nes vis tiek kitaip žaidžiam ir panašiai. Įsijungėt neseniai su Gerdai, šią komandą jau spėjot ir Čekijui debiutuot. Kaip tau pačiai šitas perėjimas iš dublerinės komandos į pagrindinę? Iš pradžių tai tikrai biški buvo susukę galvą. Na, bet pamatėm, kad tikrai galim žaisti, kad treneris mumis pasitikė, kad su mumis mum duoda laiko žaisti ir kitos komandos draugės labai džiaugiasi, tai geras įsijungimas ir tiek. Treneri, jūsų komentaras po rungtynių. Gavom gerą kovą, gavom labai gerą treniruotę mūsų jaunai komandai. Kaip savaime matosi, truputėlį esam traumuoti, tai dėl tos priežasties dar žaidėjo trūksta, tai sakykim, šią dieną čia tikriausiai galima sakyti, kad adekvatus rezultatas vertinant su tą sudėtim, su kuria šiandieną teko mum rungtyniauti. Norėčiau pasidžiaugti, pasveikinti varžovus su pergale, pasidžiaugti, kad jaunos merginos, kurios iš dublerių pasijungė pas varžovės, buvo tikrai didžiulis faktorius, pelno abi dvi kartų, man atrodo, sudėjus gal 25 taškus, tai smagu matyti, kaip jaunos žaidėjos įsijungė, tobulėjo ir taip įsilėjo, sakykime, netgi geriau negu tikėjomės, pranoko visus lūkesčius iš tos pusės žiūrint. Tai mum, galvojant apie save, daug darbo laukia, pamatysim, kaip sakyt, kai pralaimi, reikia pasimti pamokas, tai pasistengsim pasimti kuo daugiau tų pamokų. Kas nutiko Donikai Kosby? Donika yra traumuota, jinai aukojosi kelias savaites žaidė traumuotą, tose rungtynėse, kur buvo ypatingai mums svarbu sudalyvauti, paskutinėse keliose ir tikriausiai turim sakyti, kad negalim sau leisti rizikuoti, kada trauma nedaug dėvė pataptų sezoną baiginti traumą. Tai jinai turi kelias savaitėlės pasigydyti. Tikėkimės, kad su daktarų pagalba tas jos gyjimas bus sėkmingas, jinai sugrįši rikiuotę ir toliau galės mums pagelbėti. Your thoughts about the game? I think it was a really tough loss. We just got to get better, you know. Get in the gym and practice harder than what we've been doing and come back and do better. What was missing in the first three quarters that you were losing by such a big margin? Defense. Our defense was missing. We couldn't get a stop. Yeah.